Artėjant didžiausioms ir bene gražiausioms metų šventėms, tęsime moters grožio ir jaunystės paieškų ciklą. Po išsamaus reportažo apie botulino toksino injekcijas, mitus ir realybę, sulaukime ne vienos jūsų prašymo daugiau sužinoti apie hialurono rūgštį ir su jie atliekamas grožio injekcijas. Ar išties Lietuvos moterims trūksta žinių apie šią natūralią žmogaus organizme aptinkamą medžiagą, atsakingą už jaunystės išsaugojimą, nusprendė pasidomėti laidos vedėja Nijolė. Ar jūs žinote, kas tai yra? Žinau, kad toks yra, bet kas tai yra, tai nelabai. Naudojamas yra odai drėkinti ir ten taip toliau. Taip. Pati naudojat? Ne. Neteko? Nenaudoju, tik kremai būdavo su hialurono rūgštim, mačiau ir viskas. Ar jūs žinote, kas yra hialurono rūgštis? Nu, tiek, kad kosmetikoje naudojama, daugiau ne. Žinau, kad dar kai moters oda sensta ir kad nuo rūgšlių labai padeda. Nijolės atlikto gatvės klausimėlio rezume. Kažką girdėjome, šį beitą žinome, tačiau nesijaudinkite. Plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytoja Jelena Romanova Paškevič išsamei papasakos, kaip hialurono rūgšties užpildai gali padėti dailiosios lyties atstovėms susigražinti grožį dar prieš pat didžiąsias šventes. Hialurono rūgštis yra vienas iš įvairiovės dabar audinių užpildų. Jų tikrai yra gausybė įvairios sudėties, tos pačios hialuronos rūgšties užpildų yra skirtingų koncentracijų. Kuo didesnės koncentracijos hialurono rūgštį mes naudosim, tuo daugiau vandens molekulė jinai pritrauks. Koks efektas? Duos tokį savotišką patinimą, kurio mes ir norim, norint išlyginti raukšlę. Pasak gydytojo, ši natūrali medžiaga veikia labai paprastu principu. Vos vienas gramas hialurono rūgšties gali pritraukti 1000 kartų daugiau vandens, drėkinančio mūsų odą. Tad po hialurono rūgšties injekcijų derėtų nepamiršti gerti daugiau vandens. Nemažiau svarbu žinoti, nuo kelių metų hialurono rūgšties injekcijomis rekomenduojama koreguoti išryškėjusias raukšleles. Labiau rekomenduojam jau virš 30 moterims. Tačiau, aišku, gali būti naudojami ir anksčiau, reikia vertinti tiesiog individualiai. Na, o dabar metas įsidėmėti, kokiais atvejais yra taikomi hialurono rūgšties užpildai. Pasak specialistės, šie užpildai padeda panaikinti nosies lūpų raukšles, anatominius veido odos defektus, panaikinti vadinamąsias kiseto raukšlytės aplink lūpas, pakeisti skruostų formą, pakoreguoti veido ovalą, panaikinti dubimus, odos defektus ir koreguoti lūpų apimtį, o kai kada ir kaktos srityje bei aplinka. Hialurono rūgšties principas yra tūrio užpildymas. Todėl labai atsargiai naudojamas hialurono rūgšties injekcijos kaktoje ir aplink akis, todėl kad duoda pasipūtimą, gali būti matomas. Ir gana plačiai naudojamas būtent veido kontūravimui. Na, o dabar pasmalsaukime, kuri hialurono rūgšties injekcijų procedūra yra pati populiariausia. Lūpų injekcijos tikrai labai dabar populiarėjanti procedūra ir tai nėra būtinai didinimo lūpų procedūra, nors ir tai yra atliekama, bet taip pat yra ir raukšlių apie lūpas naikinimas, kuris su amžiumi atsiranda ypatingai moterims, kurios dažnai išreiškia susirūpinimą lūpomis. Atsiranda tos smulkios raukšlytės, kurios tikrai nepriduoda grožio. Tai šitoj vietoj tikrai padės hialurono rūgšties injekcijos, kurios be suteikiančios putlumą dar ir sudrėkins lūpas. Pasak specialistės, lūpų putlinimo procedūros metu, leidžiant užpildą į giliuosius odos sluoksnius, yra naudojamas lėtinis nuskausminimas. Pati procedūra užtrunka nuo pusvalandžio iki valandos, o efektas pastebimas iš karto po procedūros, kuris beje išlieka nuo pusės iki pusantrų metų. Plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytoja teigia, kad hialurono rūgšties užpildai sudėtingesniais atvejais gali būti kombinuojami su botulino toksino injekcijomis ar naujos kartos lazeriu. Būtent tokią kombinuotą veido atjauninimo procedūrą išbandė ir ponia Vanda. Tačiau pasitaiko ir tokių atvejų, kuomet vien užpildų gali ir nepakakti, pabrėžia gydytoja. Ypatingai tuomet, jei pacientė akivaizdžiai yra užkritę akių vokai ar yra susidarę ryškus maišeliai po akimis. Tokiais atvejais gali prireikti plastikos chirurgo įsikišimo. Pasirodo, kad akių vokų korekcija šiuo metu yra viena populiariausių plastinių operacijų Lietuvoje. Deja, šitos problemos vien injekcijom tikrai neišspręsi ir nerekomenduojam net prasidėti su injekcijom, jeigu jau yra konstatuota akies vokų problema. Šitoje vietoje tikrai rekomenduoju operaciją, plastinę operaciją vokų. Jis yra
ganėtinai nesudėtinga. Aišku, reikalauja jau operacinio gydymo, tai yra atliekama operacinėje steriliom sąlygom. Nuskausminimas vietinis. Jeigu apatinių vokų, gali būti taikomas ir bendroji narkozijai, bet dažniausiai vietiniai. Tikrai, jeigu viskas tvarko, į tą pačią dieną ir paleidžiam pacientus. Pasak plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojos Jelenos, tokia operacija trunka vidutiniškai nuo valandos iki dviejų, o maksimaliu rezultatu galima džiaugtis po mėnesio. Siūlai ištraukiami maždaug 5-7 dieną, kosmetiką galima 10 dieną dėti, bet vis dėlto tas tikras vaizdas jau, kuris norėtųsi, kad būtų, ne anksčiau kaip po 2 savaičių, būna atveju, kad reikia ir mėnesio. Todėl mes rekomenduojam visada suplanuoti savo laiką taip, kad kaip ir po procedūrų ir kaip ir po operacijos būtų rezervas 2 savaitės tikrai. Pasak gydytojos, akies vokų chirurgija yra tiesus kelias susigražinti ne tik jaunystę, bet ir akių spindesį veidą.